Holy shit. Žiūrėk, gražus vaizdai iš tikrųjų. Bet dabar uždarysiu langą, kad netyčia nebūtų kažkas žiauriai blogai. Bet žiauriai gražiai, kaip tik atrodo. Prieš kelias minutės ten pavyko viršui kažkur tenai užfiksuoti sūkurį, kas iš tikrųjų ir buvo visas tos lietaus debesis, žodžiu. Atrodo labai įdomiai, tai... Singing softly next to me, and let's mind forget you. Čia. Bum. Čia jau netaip. Netaip dar žiauriai atrodo. Kaip atrodytų... Nežinau kur, bet dabar lygtais aprimo šiek tiek lietus. O, matot, žaibuoja. Dar na vlogą. Šį kartą pasidu vlogą nelabai prastai. Esu lauke ir nieks nelaiko manęs, kad dabar filmuočiau. Taip įsigijau pagaliau kažką tokio, su kurio galėčiau filmuoti daug kur ir fotografuoti. Baig pat to moment mano vaizdas. Šitas turi atsidurti tavo vlogą. Tai čia esu savo Šarūnas, jisai tiesiog prižiūri, kad aš nefilmuočiau savo su priekine kamera, filmuočiau taip. Tai dabar galėsiu šitą naudoti kaip ir monopodą. Taip pat galėsiu daryti daug smooth shotų labai, kad gražiai eitų, nedrebėtų ranka vis taip maždaug per vlogą, nežinau, kad žiūri ne kaip medžiaga atrodo. Žodžiu, turiu jums dar kai ką pasakyti per šitą vlogą. Šitas vlogas užsitęsė kelias dienas. Pas pirmas su lietum klipas buvo filmuotas už vakar. Vakar buvo filmuota medžiaga tenais, kai nusipirkau už tetrikojį. Geriausia mano draugą dabar. Ne, ką jau šiaip, mes prašau draugai. Tai kai pirkau už tetrikojį ir šiaip keletas dalis medžiagos. O šiandien, na šiandien visai netikėtai atsibudau. Ir gavau darbą. Tai nežinau dabar kaip bus su daily vlogais, bet galbūt tai, kad turiu darbą. Ir pradėsiu nuo pirmadienio, galbūt tai mane pradės skatinus kurti mane labiau. Tai yra skatinus būtinai prisiversą filmuoti ir veikti kažką būtent. Plius galbūt pagerės kokybė artimiausių metų vlogų. Tai pamatysit irgi tai, aš tikiuosi, kad tai atsitiks. Ir jo, dabar vlogai bus, manau, filmuoti įvairiau gal šiek tiek, ne vien iš mano namų. Tai pamatysim daug įvairių dalykų.